once again. Good morning, church. Gera būti čia. It's good to be here. Amen. Amen. Ar tikrai? Is it true? Atiduok viešpačiai pagarbą, gyrių, šlovę. Amen. Give glory Amen. And honor to God. Amen. Gerai ir tikrai raginu, neskubėkit išeiti. So I encourage you not to go away. Sulaukit pamokslo pabaigos. Wait until the sermon will be finished. Ir po to mes laušim duoną. And we will guard Lord's supper. Kelsim sandoros taurę. We will drink from his cup. Ir tebūnė tas laikas, sandoros laikas. And let that covenant time. Kada mes stojam viešpaties akivaizdoj. When we stand in God's presence. Asmeniškai. Personally. Atverdami savo širdį. Open your heart. Visų pirma žvelgdami į jį. Look into to him. Mūsų viešpatį ir gelbėtoją ir atpirkėją. To our redeemer, our savior. Jėzų Kristų. Jesus Christ. Ir aš tikiu, kada mes žiūrim į jį. I believe that when we look into him. Jisai padės pamatyti šalia esantį. He will help us to see the person next to us. Šeimoje. In your family. Namuose. At your home. Tarnavime. In your ministry. Darbe. In your workplace. Moksluose. In your school. Ten, kur tu gyveni. In the place you live. Pamatyti taip, kaip jisai tau parodys. Just to see in the way he will show you. Ir jeigu kažkas tarpusavio santykiuose netvarkoj. And if you have some problems in your relationships. Jis trokšta padėti tau. He desires to help you. Kad tu turėtum teisingus santykius. For you to have a good kaip relationship. The same way as you have it with him. Taip ir su šalia esančiu. The same way with the person next to you. Jis myli tave. He loves you. Amžina meilė. With eternal love. Myli šalia esantį taip pat. And he loves in the same way the person next to you. Todėl tai viešpats padeda pakelti mūsų žvilgsnius į jį. So let the Lord help us to raise our eyes. Matyti jo šlovę. Just to see his glory. Ir klausyti jo žodžio. And listen to his word. Amen. Amen. Mato Evangelija 16 skyrius. 16 skyrius. Matthew Gospel chapter 16. 16 skyrius. 24 eilutė. From the verse 24, please read in English by yourself. Tuomet Jėzus savo mokiniams pasakė: jei kas nori eiti paskui mane, tai išsižada pats savęs, teima savo kryžių ir teseka manimi. Then Jesus said to his disciples, if any of you wants to be my follower, you must turn from your selfish ways, take up your cross and follow me. Ir tikrai noriu paraginti atsiverskit savo Biblijas, kas turit. I want to encourage you to open your own Bible. Mes toliau skaitysim. And we will read furthermore. Bet aš noriu sustoti šitoje eilutėje ir pradėti keletą minčių. I want to stop in this verse. Tai yra laikas, kada Jėzus prabyla ne tik apie savo mirtį ant kryžiaus. It's the time when Jesus starts to speak not about only his own death on the cross. Ne tik tai apie tai, kas jis yra ir kas vyks su juo. Not about only himself and what is going to be and happen with himself. Nes jeigu skaitysite prieš tai esančią istoriją, if you will read the story before this one, jūs atrasite Jėzaus pokalbį su Petru, you will see Jesus' conversation with Peter. Ir iš tikrųjų mes atrandame, kad ten jisai aiškiai pasako, kad jis yra Mesijas. And he clearly says there that he is a Messiah. Ir tai buvo jau suprantama mokiniam. And it was already clear to the disciples. Bet toliau kalbėdamas, after that, when he was speaking, jisai prabyla apie tuos, kurie nori sekti juo. He starts to speak about people who want to follow him. Sekimas Kristumi. Jesus following. Ir mes atrandam tokį terminą, tavo kryžius. And we find the words, your cross. Ir 25 eilutė, and then Mato 16. Verse 25 in Matthew 16. Toliau Jėzus kalbėdamas pasako tokius žodžius. He says those words. Nes kas nori išgelbėti savo gyvybę, tas ją praras. O kas praras savo gyvybę dėl manęs, tas ją atras. If you try to hang or to save onto your life, you will lose it. If you give up your life for my sake, you will save it. Jeigu pažiūrėsim į originalą, if you will look into graikų kalboje, Greek original scripture,
Ten, kur yra žodis gyvybė, the word that it says life, jisai pavartotas porą kartų, 25 eilutėje. Mentioned few times in verse 25. Ir toliau 26 eilutėje. And then 26 verse. Mes randame žodį siela. Išpirkti savo sielą, tokį terminą. Atkalbama apie sielą. And then it's talking about the soul already, not life. Originale stovi tas pats žodis. But in the original text, it's the same word for soul and life. Kuris kalba apie vidinį žmogų. It talks about the inner person. Žmogaus esybę. About the very essence of human. Ta gyvybė ir gyvenimą, kurį turi žmogus. The life that person has. Tai, ką jisai brangina. What he, what is precious to him. Dažniausiai jisai verčiama žodžiu siela. Usually in the Bible that word is translated into soul. Aišku, pagal tekstą. Of course, by the scripture. Kartais bandoma išversti gyvybė. Sometimes it is said as life. Arba siela. Or soul. Bet originale tai tas pats žodis. But in the original text it's the only one that. Ir čia kalbama apie tai ką žmogus iš tikrųjų brangina. And it is talking about the things that people are really, you know, it's really precious to him. That they are like protecting. Ir jeigu žmogus susirga kažkokia liga, and if a person got some kind of disease, ateina pas medikus, he goes to doctors, ir medikai sako, tau teks nupjauti ten kažkokią ranką, koją, and if the doctor will tell you, for example, we have to just take away your leg or arm, sako, ir jeigu tu to nepadarysi, and they said, if we will not do that, bus pažeistas visas kūnas ir tu mirsi, then all of your body will be diseased and you will die. Ir žmonės dažnai sutinka su tuo. And many people, they agree with that. Nes noras išgelbėti save. Because that desire to save tai yourself. Tai įdėta į žmogaus prigimtį. It's in our identity. Mes turim tam tikras reakcijas. We have some kind of reactions. Jos yra mūsų kūne. They are in our body. Ir jos iš tikrųjų bando mus apsaugoti. And it tries or helps us to protect ourselves. Jeigu kažkas įkrito tau į akį. If something fell into your eye. Kas nors supranta, apie ką aš kalbu? Do you understand why I'm talking? Ir dabar kažkas ateina ir bando išimti. And somebody comes and tries to take it out. Ir tau sako, būk atsimerkęs. And says, just keep your eyes opened. Bet kada tik tai artėja prie tavo akies. But then the finger gets close to your eyeball. Su pačiu geriausiu tikslu. With all the best reasons. Pati švelniausia žmona. The most gentle wife. Su pačia švelniausia nusinėlė, kokia tik yra namuose. With the most soft napkin you have in your home. Išimti krislelį, kuris tavo akyje dulkia kažkokia. Tai. Tries to take some kind of dust from your eye. Nuo kurios akis jau tapo raudona. Because of that, your eyes already red maybe. Užsimerki. You still close your eyes. Traukiesi. You distance yourself. Ir sako, tu būk atsimerkęs. And she still says, keep your eyes opened. Ir tau reikia pakovoti. And you have to struggle. Kad tau padarytų gerą. For somebody to do something tai good for you. Tai yra įdėta žmoguje. It's in a person, in people. Bet čia kalbėjo Jėzus. But Jesus talks here. Nes kas nori išgelbėti savo gyvybę. If savo you try to hang your life, to save your soul. Dar vienas pavyzdys. Another example. Kažkur 905 metais. Around year 905. Kada atsirado pačios naujausios technologijos. Then the most new technologies were created. Ir buvo toks, kaip ir radio signalą galima pasiųsti iš skęstančio laivo. The radio signal, you could send it from the boat if it was sinking. Ir neišsiplečiant. And not to... Tas signalas susidėjo iš trijų taškų. Trijų taškų, trijų brūkšnių ir trijų taškų. And that signal is like three dots, three dashes and three dots. Ir tai buvo SOS. And it's a signal SOS. Raidės. Three letters. Ir daugelis sutinka, kad jos buvo panaudotos, sako, save our souls. Gelbėkite mūsų sielas. And the meaning is save our souls. Ir kada laivas skęsdavo. And when the boat was sinking. Jie siūsdavo tą signalą. We were sending that signal. Ir šaukdavosi, gelbėkit mus. And they were calling, you know, for their tai yra, salvation. Tai yra teisinga. And it's good. Tai yra mūsų prigimtyje. It's in our identity. Ir tai mes stengiamės daryti. And that is what we are trying to do. Bet štai atėjo Jėzus. But Jesus came. Ir jis prabilo tuos dalykus, jei kas nori išgelbėti savo gyvybę, tas ją praras. And he said, if you want to hang onto your life, you will lose it. Nes atėjo gelbėtojas. Because the Savior came.
Tas, kuris pasiruošęs išgelbėti ir padėti tau. The one who is ready to save you and to help you. Žinot, bet dažnai būna riba mūsų gyvenime, kada mes negalim padėti sau. But sometimes we reach the limit in our life, where the point in our life that we cannot help ourselves. Kartais gyvenime kažkas tai atsitinka. Something happens in our life. Ir atvažiuoja, kaip mes vadiname, reanimacinis automobilis, nu, su reanimacinė komanda. And the ambulance, kind of ambulance comes. Tu beveik miręs. You almost died. Ar gali sau padėti? Can you help yourself? Ar kažkas turi tau padėti? Or you need somebody else to help you? Ir jeigu tu kažkokiu dar būdu nepriimsi pagalbos, tu numirsi. And if in any way you will still reject that help, you will die. Dievo žodis sako, nuodėmės alga mirtis. And God's word says that the reward for the sin is death. Gyvendamas be Dievo, tu esi mirtyje. When you live without God, you are in death. Jeigu pažiūrėtume Efeziečiam antram skyriui nuo pirmos iki penktos eilutės. If you will read in Ephesians chapter 2 from verse 1. Ten yra labai aiškus terminas mirę nusikaltimais. Savo nusikaltimais buvome. It says we were dead in our sins. Ir Viešpats jisai turi planą išgelbėti. And God has a plan to save us. Ir žinot, tas noras save išgelbėti. So still that desire to save ourselves. Žinot, tai gyvas mumyse. It's still alive in us. Ir kartais jis mus priveda prie religijos. And sometimes it brings us to religion. Žinot, pasikartosiu, aš praeitą susirinkimą minėjau tokią mintį. I will tell you one thought I mentioned last week. Dažnai norint nukreipti nuo tiesos, usually when we want to go away from the truth, bandoma sumenkinti tai, ką atlieka šventoji dvasia. We just try to weaken the things Holy Spirit is doing. Tai, ką pasiruošus daryti Dievo malonė tavo gyvenime. All the things that God's mercy is ready to do in your life. Kristaus kryžius. Christ's cross. Jo kraujo valanti jėga. And the power of his blood to clean you. Ir dažnai tai nukreipiama nuo šventosios ir dvasios į tai, ką daro žmogus. And really often we take those things from Holy Spirit to the things that just a person can do. Nukreipiama į apeigas, moralumą, protą, žinias, logiką. We just call it logic and traditions, some ceremonies. Noras išgelbėti save. The desire to save ourselves. Jisai ima viršų. It sometimes pops up. Vietoj to, kad sudužti Viešpaties akivaizdoje. Instead of us bowing down before the Lord. Ir priimti išgelbėjimo malonę. And accepting his salvation mercy. Tai Dievo dovana. It's God's gift. Amžinas gyvenimas. Eternal life. Mūsų Viešpatie Jėzuje Kristuje. In our Lord Jesus Christ. Ir nėra lengva ir paprasta mums kaip tikintiem. And it is not easy for us as believers. Atverti savo širdį. To open our hearts. Ir leisti, kad Viešpas patarnautų mums. And to let Lord to serve us. Kad šventoji dvasia viešpatautų. For Holy Spirit to have a lordship. Kad jo žodis judėtų mūsų gyvenimuose. For his word to move in our lives. Ir čia Viešpats labai aiškiai prabilo, kad sako, noras išgelbėti savo gyvybę. And the Lord really clearly said here, if you want to hang up on your own life, jis veda į praradimus. It will bring you to the place where you will lose. Sugrįšim prie to įvaizdžio. And if we will still talk about the same image. Atvažiuoja kaip ta gelbėjimo komanda. Ambulance is coming. Ir tu turi leisti, kad jie darytų su tavim tai, ką nori. And you have to let them to do what they want to do with you. Atverti savo širdį. To open your heart. Ir priimti Dievo žodį. And to accept God's word. Žinot, kalbant apie mirusio žmogaus moralę, kokia jinai yra? If we would talk about the morality of a dead person, how would it look like? Mirus. Dead. Mirusio žmogaus moralė mirus. The morality of dead person is dead morality. Kokios apeigos mirusio žmogaus? What are the ceremonies of dead person? Mirė. Dead. Viešpats atėjo gelbėti tų, kas pražuvę. And Lord came to save the people that are lost. Tie, kurie buvo mirę nusikaltimais ir savo nuodėmėmis. We who were dead in our sins. Mums reikalinga pagalba. We need help.
Ir netėjo iš dangaus per Evangelijos žinę. And the help came from heaven through gospel. Kažkas ją atnešė į tavo į mano gyvenimą. Somebody brought it into your life. Ne tavo nuopelnai. It's not the things you've done. Ne tavo pasiekimai. Not what you achieved. Bet gelbstinti Dievo malonė. But only God's mercy which helps you. Ir taip ateina išgelbėjimas. That's how the salvation comes. Žinot, jeigu kalbant apie numirusį, arba beveik mirusį, arba numirusį, mirusį nuo dėmėse, if we will talk about a person who is dead or almost dead in his sins. Žinot, aišku, yra tam tikras skirtumas, kiek tos nuodėmės dvokia, arba miręs dvokia. Of course, there's a difference how the dead person or almost dead person in sins smell. Ir kartais mes matome kažkur tai pažeistus stipriai gyvenimus ir nuodėmės manifestaciją. And sometimes we see that in some people life the sin manifests really strongly. Bet Jėzus atėjo atnešti gyvenimą. But Jesus came to bring life. Ir sugriauti velnio darbus. And to demolish devil's works. Ir ten, kur buvo mirtis. And the place where death was. Ten ateina gyvenimas. Life comes. Ateina per malonę. Comes because of the mercy. Jėzaus Kristaus vardu. In the name of Jesus Christ. Jo kryžiumi. By his cross. Ir tai atneša išgelbėjimą. And it brings salvation. Jeigu tu šiandien galvoji, kad tu išsigelbėsi. If you still today think that you will save yourself. Išsigelbėsi tradicijomis. Because of traditions. Philosophy, tam tikra religija, any kind of religion, any kind of religion, tu patirsi praradimą. You will lose. Apie tai kalba Jėzus. And Jesus says that. Tai yra jo žodis. It's his word. Nes jis yra gelbėtojas vienintelis. Because he is the only savior. Jis aiškiai mokino mokinius. He was teaching his disciples. Nelopyti seno drabužio naujais lopais. Not to cover the new clothes, the old spots. Ir aš noriu palinkėti bažnyčią. And I just want to tell you, church. Mes esam pašaukti. We are called. Priimti gelbstinčią malonę. To accept mercy which saves us. Į savo gyvenimą. To accept it into our lives. Gelbstinčią malonę kiekvienai dienai. Every day. Ir sekantis dalykas. And the next thing. Būti komandoje kartu. We have to be in the nešant team. Išgelbėjimo malonę žinią į žūstantį pasaulį. We have to be like a team and to bring that gospel into the world together. Jei kažkas bėdoje. If you have a trouble, ką mes darysime kaip bendruomenė? What can we do as a congregation? Žinot, nemokantis plaukti neišgelbės skęstančių. If you don't know how to swim, you will not be able to help a person who is sinking. Žinot, aklas negali vesti aklo. And a blind person cannot lead another blind person. Jeigu nemokantis plaukti šoka gelbėti skęstantį. If the person who cannot swim, abudu paskęsta. Tries to save the person who is sinking. Jėzus naudoja tą pavyzdį, jeigu aklas veda aklą. They will both be sanked. As Jesus says, if a blind person leads a blind person. Kad ir kaip toli nueis. Whenever road you will make. Vis tiek vieną dieną papuls į duobę. Still one day we will get into the pit. Duobių netrūksta. There are pits enough there. Bet Jėzus atėjo, kad tu būtum išgelbėtas. But Jesus came for you to be saved. Jis teikia malonę išgelbėjimu tau. He gives you that mercy of salvation. Ir jis trokšta, kad šalia esantis taip pat patirtų tą malonę. And he desires that the person who is next to you also would be saved. Ir kad tu būtum jo komandoje. And for you to be in his team. Skelbiant gerąją naujieną. While preaching gospel. Evangelijos žinia. Evangelijos žinia, malonės žinia. The gospel of mercy. Išgelbėjimas nesusietas su viena ar kita tradicija. And the salvation is not a tradition. Tai susieta su Jėzumi Kristumi. It is connected just to Jesus Christ. Todėl noriu palinkėti sau ir kiekvienam iš jūsų. So I just want to tell myself and to every one of you. Jeigu dar neturi tos išgelbėjimo malonės. If you still don't have that mercy of salvation. Atverk širdį. Open your heart. Įsileisk Jėzų Kristų kaip gelbėtoją. Let Jesus Christ to come into you as a savior. Jis mirė ant kryžiaus. He died on the cross. Kad tu gyventum. For you to live. Ir kada esi išgelbėtas. And then you are saved. Su kažkuo pasidalink tai, ką tu turi. Share it with another person. Jeigu neturi išgelbėjimo. But if you don't have that salvation. Jeigu tai nėra tavo gyvenime. If it's not in your life. Tu neturi kuo pasidalinti. There's nothing to share. Tu gali pasidalinti taisyklėmis. You can share some laws. Tradicija. Traditions. Tam tikrais išvedžiojimais arba proto pasiekimais. Some knowledge and philosophy.
bet ne išgelbėjimo. But not the salvation. Tai yra Dievo dovana. Because it's just a gift of God. Kurią jisai teikia. And he gives it. Kiekvieną atvirą širdį. He gives it to every open heart. Kad kas jį tiki nepražūtų. But if you believe in him, for you not turėtų. To be, not to perish, but to turėtų have amžiną gyvenimą. An eternal life. Ir ačiū Dievui. And thanks to the Lord. Kad tai ateina ne iš žmogaus. That it comes not from a person. Ne iš tradicijos. Not from tradition. Ne iš išsilavinimo. Not from our education. Bet ateina iš Dievo žodžio. But it comes from God's word. Jo kryžiumi. Through his cross. Jo atpirkimu. Through his redemption. Tai jo malonės dovana. It's the gift of his mercy. Žinot, kada žmogus išgelbėtas, and then a person is saved. Jis kažką ruošiasi toliau daryti, taip? He's ready to do something kada more. Praeina bėdos, then all the trouble pass away. Praėjo kažkokie tai kritiniai momentai tavo gyvenime. Then the crises are finished. Žmogus toliau žiūri, kaip toliau gyventi. A person is looking forward in what way should he live now. Reikia kažką pasiekti. We should reach something. Tai įdėta į žmogų. It's inside every person. Bet žinot, Jėzus 26 eilutėje. But in the verse 26 same chapter Jesus says. Pasakė sekančią frazę. He told another term. Pirma prieš tai buvo 25 išsigelbėti. So the verse 25 talks about salvation. Jis gelbsti. He saves. Ir toliau sako, jeigu kokiagi žmogui nauda, jeigu jis laimėtų visą pasaulį. And later on he says, and what do you benefit if you gain the whole world? Laimėti visą pasaulį. To gain all world. Iš tikrųjų, aš tikiu, kad Viešpats pašaukė mus pergalei. I believe that God called us for victory. Ir jis dovanoja pergalę. And he gives victory. Kaip ir išgelbėjimą. Same way as salvation. Bet pergalė ateina iš jo. But victory comes only from him. Tam reikalingas jo žodis. You need his word. Jo pažadai. His promises. Tikėjimas. And faith. Tikėjimas, kuris ateina iš Dievo žodžio klausimo. Faith that comes from God's word. Bet kada aš skaitau šitą eilutę. But when I read this. Kokiegi žmogui nauda, jeigu jis laimėtų visą pasaulį. What do you benefit if you gain the whole world? Aš prisimenu vieną istoriją, kuri yra Mato Evangelijos 4 skyriui. I remember one story from Matthew chapter 4. Ir 8 eilutė. From verse 8. Velnės vėl paėmė jį į labai aukštą kalną. It's about the place where devil took Jesus on the very high mountain. Ir rodydamas viso pasaulio karalystės bei jų šlovę tarė jam. And devil showed all the kingdom with all their glory. Visa tai aš tau atiduosiu, jei parpuolęs pagarbinsi mane. And he said to Jesus, if you only bow down and glorify myself, I will give it all to you. Paėmė labai aukštą kalną. On the very high mountain. Kada buvau Izraelyje? When I was in Israel. Vedė įvairias vietas. I was visiting many places. Bet kažkaip negirdėjau, kad kažkur tai būtų ekskursija į patį aukščiausią kalną. But where were not such point like a most high iš kur matomos visos karalystės. To see all kingdoms. Gal kažkas ir yra. Ten išradingi žmonės gyvena toje vietoje. Of course there are smart people in that place. Sakiau pasidomėsiu. I think maybe they found such place in bet ši mintis man atėjo tik tai šį rytą. But I thought about this only this morning. Todėl galiu suklysti. So I might. Bet iš tikrųjų, žinot, paėmė į labai aukštą kalną. But it says here that the devil took Jesus on the very high mountain. Ir šiandien aš noriu paprašyti, būkit, truputį nors kiek atidus. And I just want tai, ką aš noriu pasakyti. And now just to be careful about what I will say. Ar ten tavęs niekas neveda? Is there anyone or anybody who also brings you on that very high mountain? Iš šio pasaulio aukštumas. And on the high places of this world. Ir jeigu veda, kas veda ir su kokiu tikslu veda? And if there is someone or something which leads you where, who is or what it is and with what purpose they do that. Tai skamba pasaulyje. You can hear this in the world. Universitetuose. In universities. Tam tikrose grupėse žmonių. In some kind of groups. Apie tam tikras aukštumas. Where they are talking about high things. Bet žinot, kartais tai skamba bažnyčioje. But sometimes you can hear that in the church also. Bet žinot, kada tai suskambės, then, toks pakvietimas. And if you will have such an invitation. Užduok klausimą, kas, kodėl ir su kokiu tikslu kviečia ten tave. Ask yourself, who or what, why,
how and the, what purpose. Prie kokio garbinimo tave tai veda. To what kind of worship it leads you to. Žinot, įtaka, populiarumas, valdžia. Popularity and pasaulio karalystės. Popularity and glory and rule. Įdomus dalykas, ką atsakė Jėzus Šėtonui. And very interesting thing is what Jesus answered. Mato Evangelijoje ketvirtam tam pačiam skyriuje. In Matthew 4, the same chapter. Pus dešimtai lūtė. Verse 10. Ir pati pabaiga. The very end of that verse. Jėzus atsakė. Jesus answered. Viešpatį savo Dievą te garbink ir jam vienam tarnauk. And he said to him, for it is written, thou shalt worship the Lord thy God, and him only shalt you serve. Pasaulio karalystės principas. It's a principle of worldish kingdom. Tau turi tarnauti. Somebody has to serve to you. Supratot? In the world. Dievo karalystės principas. But in the kingdom of God. Tu tarnauji. You serve. Ir apie tai kalbėjo Jėzus. And that's what Jesus was talking about. Prieš ką šiandien esi parpuolęs? What or who is the one who are you bound down before? Viešpatį savo Dievą te garbink. You have to worship only the Lord. Garbinti. Ką to reiškia? Worship. What does it mean to worship? Pirminė to žodžio prasmė. The very root of that word. Parpulti prieš kažką tai ant kelių. It means just to bound down before someone. Ant žemės. On the ground. Atiduoti pagarbą. And to give an honor away. Mes galim pasakyti, sekmadienį mes garbinam tave Dieve. And on the Sunday you can say, God, we worship you. Bet dažnai mūsų gyvenimas rodo. But really often in our lives. Ką mes garbiname, prieš ką tu esi parpuolęs. We can truly see who is the one or what is the one thing you are worshiping truly. Tai gali būti daugelis dalykų. And many things might be in that place. Koks vardas to aukšto kalno tavo gyvenime. What is the name of that high mountain in your life? Jėzų paėmė. He took Jesus. Šitonas. Satan took Jesus. Ir jisai buvo ant to kalno. He was on that mountain. Ir jeigu jūs paskaitysite tą eilutę, kurią aš perskaičiau, kad jam vienam tarnauk. And if you will read that verse, that he is the only one you should serve for. Ten stovi šauktukas. In the original there is an exclamation mark. Pačioj aukščiausioj vietoj. On the highest place. Tai, ką gali pasiekti žmogus. What person can achieve. Troškimų ir svajonių. With all his dreams and desires. Valdžios ir įtakos. For an influence. Populiarumo. Popularity. To, ko trokšta visas šitas pasaulis. All those things the world desires. Toje vietoje Jėzus garsiu balsu šaukė. Jesus with a loud voice was shouting at that place. Kad kiekvienas, kuris atsidurs toje vietoje. That for everyone who would get into the aukštumą, same place. On his level. Kad jis išgirstų tai, ką jisai sako. Tarnauk Dievui. You should hear what he said. You should serve and worship only Lord. Ir mes matome, kad karalystės principas. So we see this in the kingdom. Yra tarnauti. God's kingdom principle is to serve him. Tarnauti kitiem. To serve other people. Pasaulio karalystės principas. But in the worldish kingdoms. Tu esi centre. You are in the center. Ir tau tarnauja. And others are serving to you. Tai Viešpats padeda kiekvienam iš mūsų. So Lord just should help every one of us. Sekti paskui jį. To go after him. Ir kaip aš pradėjau. And as I started. 24. Eilutė, Mato 16. Matthew 16:24. Kas, jei kas nori. If you want. Ar nori. Do you want. Ar nori sekti Jėzumi. Do you want to follow Jesus. Eiti paskui jį. To go after him. Ir ten kalbėjau, tai išsižada pats savęs. And it says you must turn from your selfish ways. Tam tikri praradimai. So there are things you will lose. Praradimai gyvenime. Things you will have to leave. Kada susiduria Dievo karalystė. When you encounter God's kingdom. Ir pasaulio karalystė. And worldish kingdom. Kada ateina pasaulio karalystės principai tavo gyvenimą arba pagundimai. Then the things comes or temptations come from the worldish kingdoms. Ir tu matai aiškiai, ko Viešpats iš tavęs nori. And then in the same point you aš uždaviau savo klausimą. God wants from you, I will give you a question. Teima savo kryžių ir teseka manimi. Take up your cross and follow me.
Jėzus panaudojo tokį žodį kryžius. Jesus said cross. Terminas kryžius word, Romos imperijos laikai ir tai naudojama Naujajame testamente turi prasme. Cross and if you will see in the historic Roman period. Priemonė bausmei. The meaning is that of that word is a tool for punishment. Mirčiai. For death. Taip pat naudojamas žodis kryžius kaip simbolinė prasme Naujajame testamente. Also cross have a symbolic meaning. Ir kaip simbolis ypač apaštalo Pauliaus tekstuose. And it is a symbol especially in the texts of Apostle Paul. Kentėjimai ir mirtis. It's suffering and death. Ir yra dar vienas terminas Kristaus kryžius. Another other words are Christ's cross. Tai vienas iš svarbiausių elementų krikščioniškam mokyme. And it's one of the most important elements in Christian teachings. Nes ant kryžiaus Jėzus pasakė. Because Christ said while being on the cross. Ant savo kryžiaus. On his own cross. Atlikta. Done. Atlikta, kad tu gyventum. It's all done for you to have life. Kad turėtum viltį. For you to have hope. Kad turėtum viltį amžino gyvenimo. For you to have hope of eternal life. Ir kad šlovingai praeitum tą atkarpą sekdamas Jėzumi. For you to go and follow Jesus in glory. Bet kodėl Viešpats panaudojo žodį kryžių imti? But why did the Lord say take up your cross? Kodėl nepasakė imk sėkmę, laimę, džiaugsmą? Take fortune, take feelings, take victory, money. Jeigu tau pasiūlytų, kad tu būtum laimingas, ar tu nepaimtum su džiaugsmu? If it would say like take something and you will be happy, would you do that? Vieną kitą milijoną. One or few millions. Aš tikrai paimčiau, nu. Me personally, I would. Pas mane tiek poreikių. I have so many needs. Sakau, Viešpatie, tikrai paimčiau, su džiaugsmu paimčiau. I would take those things with the big joy. Žinot, džiaugsmą mes su džiaugsmu paimam. Taip ar ne? The joyful things we take with joyful heart. Sako džiaugsmas. We say joy. Nu, aš su džiaugsmu paimsiu džiaugsmą, nes tai yra geras, turėti džiaugsmą širdį. Ir sako, džiaukitės Viešpatie žodis. And all the things that bring joy, we can take all those things joyfully. Bet ne visada mes jį turim. But it's not always this way. Bet Jėzus nepanaudojo nei vieną iš šitų terminų. But Jesus hadn't tell anything like nes those. Nes tuos gerus dalykus, kas pridėta. All those things that will be added. Mes ir taip su džiaugsmu paimam. We take them up with joy still. Dieve laimink taip. Just God bless me. Dieve laimink ir čia. God bless here, from here, from toe to head. Ir kiek pasiekė mūsų rankos, Dieve laimink. And just God bless everything we reach. Ir kada laimina, mes džiaugiamės. And we are joyful. Mes su džiaugsmu priimam džiaugsmą. We accept joy with joy. Bet Viešpats pasakė, tai ką reikia priimti, ne visada atneša džiaugsmą. But Jesus said that the things you have to have, you have to accept, it doesn't bring joy always, like cross. Tarnaujant kitiem. When you will serve others. Sekant paskui jį. When you follow him. Ir jis pasako, ar nori sekti paskui mane. And he asked, do you want to tai follow me? Tai tavo atsakymas. So it should be your answer. Pasišvesti jam. To commit yourself to him. Ir priimti tai, kas ateina iš jo rankos. And to accept all the things that come from his hand. Einant per iššūkius. When you have all those challenges. Praradimus. All the losses. Kažko atsižadėjimą. And all the things you have to reject. Ir jis apie tai aiškiai kalbėjo. And Jesus clearly said. Jis dar kartą pabrėšiu, jis išgelbsti tave. Jesus saves you. Ne tu pas save išgelbėsi, jis tave išgelbė. It's not you who saves yourself. Sako, kas nori išgelbėti save, patirs praradimus. If you want to save yourself, save your life, you will lose it. Leisti jis išgelbsti tave. Let him to save you. Ir po to, and after that, te dovanoja pergalės. He will give you victories. Kurios ateina iš jų rankos. And they will come from his hands. Bet tai nebūnė taip tos aukštumos pasaulio. But it would be good for you not to have those worldish achievements. Kaip tas aukštas kalnas, ant kurio Šėtonas vedė Jėzų. As it was showed on that high mountain for Jesus. Kartais jis ir mus paima ir ten veda. Sometimes Satan takes us on that high mountain and shows Jėzus things to us. Bet Jėzus veda kitų kelių. But Jesus leads you in other path. Siauras kelias. A narrow path. Kartais praradimų kelias. Sometimes it's a path of losses. Bet kada tu seki juo? But then you follow him. Tu turėsi džiaugsmą. You will have joy. Kartais tai bus tik dvasioje.
And sometimes it will be only in the spirit. Just because you will know that your name is written in the book. In the heaven, that he is great God. He is the only Lord of yours. He is your Redeemer and Savior. His hand is still upon you. To heal you. From all the darkness. Kad tu būtum jo komandoje. But he desires to have you in his team. Pasidalintum išgelbėjimo žinia. For you to share gospel. Ir ten, kur buvo mirtis. And where the death was. Ir galbūt jinai turi jau savo kvapą kažkieno tai gyvenime. And maybe you can smell that death in someone's life. Kart nuo karto reikia užduoti savo klausimą. Time from time you have to ask yourself. Koks kvapas mano nuodėmių viešpačiui? How do I smell in my sins? Ir jeigu tu neatgailausi, and if you will not repent, nenusižeminsi prieš viešpatį, if you will not bow down before him, tavo nuodėmės pasiliks su tavimi. All those sins will stay with you. Bet viešpas turi planą. But Lord has a plan. Kad kažkas būtų išgelbėtas. For somebody to be saved. Ir aš tikiu, kad yra žmogui nauda laimėti pražuvusius. Ne šį pasaulį, bet pražuvusius. And I believe that a benefit for human is to win somebody's souls, not a worldish thing. Apie tai kalbėjo Jėzus Mato Evangelijos 16 skyriaus pabaigoje. That what Jesus was talking in the todėl very end of this chapter. So he invited them to follow him. Sekti kiekvieną dieną. Follow him every day. Ir nebijoti žodžio kryžius. And not to be afraid of the world cross. Tai yra krikščionybė. And that is Christianity. Tai yra tikras sekimas Jėzumi. It's the true following of Jesus. Ir tame yra Dievo šlovė. And there is God glory in that. Aš kviečiu bažnyčią, stokim viešpaties akivaizdoje. Let's stand up in God's presence. Mes dabar pasidalinsim, patarnautojai išdalins duoną. We will now have a taurę. Palaukite vieni kitų. Just wait for each other that. Jeigu esi atidavęs, kaip mes vadinam, savo gyvenimą Jėzui, jis yra tavo viešpas. If you have given your life to Jesus and he's your Lord, imk duoną, take that bread, imk taurę, take that cup. Jeigu dar tu šiandien abejoji, galbūt pirmą kartą ar kelintą kartą tik tokiam susirinkime, and maybe if you're still in doubts, if it's your first or just apeigų atlikimas negelbsti. I just want to tell you that all those ceremonies, it doesn't help. Tai, ką darai, daryk iš tikėjimo. Everything you do should be done from faith. Dievo žodžiu. You should believe in God's word. Jo pažadais. In his promises. Nes Dievo žodis sako, tą naktį prieš kentėdamas. And on the in the Bible it is said that that night before his sufferings, jis paėmė duoną. He took bread. Paėmė taip pat ir taurę. He took the cup. Ir prašė dangiško tėvo palaiminimo. And asked a heavenly father to bless. Šiandien stovėdami jo akivaizdoje. Now when we stand in his presence. Mes skelbėm jo mirtį, kol jisai sugrįš. We are proclaiming his death until the time he'll come back. Susijungdami su jo mirtimi. We are connecting to his death. Jo kentėjimais. With his punishment. Pasišvesdami. We commit ourselves. Tarnauti. To serve. Gyventi. To live. Ir jeigu reikia, mirti. And if there will be need, prarandant savo gyvybę, savo sielą, to die and just to lose your own life, neišsiginant mūsų viešpaties Jėzaus Kristaus vardu, and not to reject the name of our Lord Jesus. Noriu palinkėti kiekvienam mielam žmogui esančiam šitoje vietoje. I want to encourage all of you. Skaitykite evangelijas. Read Bible, read gospels. Skaitykite laiškus, apaštalų darbus. Read atraskite evangeliją, apie kurią kalbėjo Jėzus. Read New Testament and find that gospel, that good news that Jesus was talking about. Ne kažkokia kita evangelija. Not any kind of other gospel. Ne kita karalystė. Not other kingdom. Bet jo karalystė ateina. But his kingdom, let it come. Jo valdžia tebūna šitoje vietoje. And his rule should be in this place. Tavo ir mano gyvenime. In your life. Tebūnė šita bažnyčia tarnaujanti bažnyčia. We want this church to be serving church. Tarnauk viešpačiui. Serve to the Lord. Tuo, ko gali. In any way you can. Ir būsi palaimintas. And you will be blessed. Nestokosi džiaugsmo. You will not lack joy. Bet kiekvieną dieną. But every day. Imk tai, ką Jėzus pavadino kryžiumi. Take something that Jesus called cross. Kartais tai bus galbūt skausminga.
Maybe there will be pain with that sometimes. Kartais bus liūdna. Maybe it will be some kind of sadness and not a pleasure things. Bet daryk tai, kas patinka tavo viešpačiui. But do things Lord admires. Vieną Dievą garbink. Worship only one God. Ir jam vienam tarnauk. And serve only to him. Kartais mes kalbam apie garbinimą. Sometimes we talk about worship. Bet mes pametam tarnavimą. But we lose service. Todėl pasišveskite viešpačiu. So commit yourself to God. Apsispręskite dėl vandens krikšto. Gruodžio 15 mes planuojam turėti vandens krikštą. We will have baptism on 15th of December. So if you're not baptized, think about it. Stok santoroje su Dievu. Make a commitment to the Lord. Visagaliu Dievu. With Almighty God. Per pasišventimą. Through commitment. Per išpažinimą. Through proclamation. Tebūnie tavo viešpats. Let him to be Dievas. Your Lord, your God. Per visas dienas. Through all your days. Iki amžių pabaigos. Until the end of the age. Dangiškas Tėve.